visi. Šiandien gaminsim puikų velykinį pyragą. Aišku, galima ir nebūtinai velykomį valgyti, bet kada, jis vadinasi crunch. Tam reikės sviesto, tai turiu. Taip pat vanilinio cukraus, druskos, ciberžolės, mielių, vieno kiaušinio ir vieno kiaušinio trynio, miltų, pieno ir cukraus. Tai tik kol kas. Paskui dar reikės daugiau. Čia viskas tik tai tešlai dabar. Nu, pradedam gamybą. Imam tokią lėkštutę. Imam mielės. Mielės geriausia tokios, nesausos. Dedam 2 šaukštelius cukraus. Arbatinius. Pilam pusę pieno, būtinai šilto, visi produktai turi būti šilti. Ir pusė tos normos, kur turim. Išmaišom. Dedam 2 šaukštelius miltų. Gerai išmaišom. Pridengiam ir paliekam pastovėti 10-15 minučių. Šiltoj žinoma vietoje. Taip. Kol mielės kyla, imam sviestą. Pilam čia cukrų. Ir labai gerai sutrinam. Gal šakutė reikia, nes jisai truputį labai jau laksto. Štai šitaip turi atrodyti sviestas. Tiesiog baltas, visas sujungtas su cukrumi ir gerai išmuštas. Dabar išimam mielės. Štai žiūrėkit, kaip jos atrodo. Visos tokios pakilusios su burbuliukais. Dabar perdedu didesnį indą, nes čia reiks maišyti tešlą. Reiškia, viskas gerai, jeigu mielės taip iškylo.
Dabar pilam čia likusį šiltą pieną. Mušam kiaušinį. Ir dar vieną trynį. Tai trinys. Dedam vanilinį cukrų. Dedam druskos. Pusę šaukštelio arbatinio. Ciberžolės. Taip pat pusę. Viską išmaišom. Nebūtų jokių čia sulipusių. Ir dabar sijojam miltus. Ir kelis kartus. Miltai plius minus turi būti. Dabar, kai tešla štai jau tokia išmaišyta, jinai turi būti truputį lipni. Tada imam sviestą. Ir pradėt vėl maišom su sviestu. Dėjau pirštinės, tai tiesiog paprasčiau, ne taip limpa, dabar reikia gerai išmaišyti su sviestu. Tešla štai tokia, ją reikia labai gerai išminkyti, ilgokai paminkyti, kol jinai tiesiog susijungs. Lipni tokia štai. Na štai tokia tešlytė. Rankas reikia pasitepti aliejum. Po viso minkimo ilgo. Štai tada su ją lengviau susitvarkyti. Dabar dedam į indą. Uždengiam plėvelę ir į šiltą vietą pusvalandžiai, kad truputį jinai pakiltų. Štai taip. Kol tešla kyla, dabar pasidarysim įdarą. Dedam čia graikiškus riešutus. Turbūt reiks malti per du kartus man. Taip, ir sumalam. Dedam viską į indą. Kiek daug skanumynų.
Dedam čia cukraus pudrą. Aš čia dabar dedu 100. Galima dėti 150 gramų, bet aš truputį mažinu cukrų. Gerai išmaišom. Manau, ir taip užteks cukraus. Laisvai užtenka. Patpilam šiltą pieną. Bet žinoma, jūsų reikalas, jeigu mėgstat saldžiau, tai dėkit 150. Gerai, išmaišom. Kad gautųsi štai maždaug tokia košelė. Tokia. Įdaras paruoštas. Praėjo tik valandėlė, štai pažiūrėkit, kaip iškylo tešla, pilnas bliūdas. Tiesiog nuostabu. Dabar imam tešlą. Tai koks gražuminas. Minkštutė, puiki labai. Truputį miltų. Padalinam tešlą į dvi dalis dabar. Perminkom truputį. Kita irgi. Uždengiam ir paliekam truputį keliom minutėm. Pakiltų. Štai pasidariau tokias formas, nes nėra pirkti formų. Galima į vieną bandyti didelę, bet aš noriu dvi. Tai čia yra 13 cm. Štai iš folijos susilipdžiau, įdėjau dar čia į vidų. Štai tokį dugną. Ir manau, kad bus gerai. Ir bus du krenčiai. Tai šitai patrodo. Nes nežinau, kur gauti pirkti tokių formų popierinių. Dabar pasibarštom čia miltų. Imam vieną tešlos gabaliuką. Ir iškočiuojam gerai. Graži tešla, kvepinti, minkštutė. Padarom tokį bliną. Blinas iškočiotas. Dabar čia dedam pusę įdaro.
ir visą to lygiai paskirstom. Po centimetrą galima kažkur tai palikti iki kraštų. Dabar ištepam visą. Riešutai išdėlioti įdaras mūsų. Dabar paimam ir standžiai susukam. Tešla tai labai graži, tokia spalvota. Šitą gerai uždarom, užspaudžiam. Dabar imam peilį ir perpjaunam. Ne iki galo, paliekam čia truputį sujungtą. Per patį vidurį perpjaunam. Išskiriam štai taip. Ir supinam kasytę. Čia užspaudžiam ir dedam dabar čia į apačią taip. Gražiai susukam. Ir šitą irgi į apačią. Čia užspaudžiam. Štai gaunasi tokia gražybė. Dedu atsargiai formą. Ir dabar darysiu kitą štai formą kaip tik. Su kita tą patį padarom. Velykų bobos paruoštos. Arba rumuniški krenčiai. Dabar uždengiam šiltu kažkokiu tai rankšluostėliu ir duodam pastovėti šiltoje vietoje 30-40 minučių. Aš tai, jeigu šalta virtuvėje, tai viską keldinu orkaitėje. Truputį pašildau nedaug, kad būtų šilta, ne karšta ir ten geriau daug kyla. Na štai, krančiai puikiai pakylo. Vienas tiksliau daugiau išaugo, kitas mažiau. Gal šitas truputį ir forma didesnė vos. Dabar imam kiaušinį vieną. Pieno. Šaukštą. Išplakam. Ir ištepam gerai krančius pieno ir kiaušinio šito mišinio. Orkaitę kaitinkite iki 190 laipsnių
Ir kepsim 40-45 minutės, kiekvieno orkaitė kitokia. Žiūrėkit pagal savo, su degtuku tikrinkit. Iškepia ar ne. Tai. Kita krančių taip pat. Ir dedam kepti. Kol kepa mūsų velykų pyragas, reikia įsivirti sirupo. Štai pilam čia vandens į pudelį, pilam cukrų. Išmaišom. Gerai, kol ištirps. Paverdam kokias 2 minutės. Ir paliekam, kad atšaltų. Tai to išvirs. Beveik ištirpo. Ir sirupas bus paruoštas. Velykų bobos iškepė. Dabar paimam jas su badom. Štai kaip puikiai. Minkštumas. Jaučiasi neišpasakytas. Subadom gerai. Ir dabar, kol karšti, aptepam sirupu. Kita irgi. Jie tada bus daug minkštesni. Tai šitą. Ir paliksim pastovėti mažiausiai 5 valandas. Galima ir per naktį. Susigertų sirupas. Duotų minkštumą ir skonį. Tai taip. Štai tokie 2 puikūs pyragai. Išlupau iš formos. Buvo truputį prilipę. Dabar žiūrėsim, kas viduj. Pjausim šitą didesnį ir siauresnį. Kvapai puikūs. Sirupas matosi, kad įsigėrė. Pyragas toksai nesausas. Ir atidarom. Štai tokios grožybės. Štai pasižiūrėkit. Pyragas minkštutis. Taip, kad kepkit. Ragaukit, sėkmės ir skanaus. Dabar pabandysim dar paragauti. Crunch pyragą rumunų. Tai kai puikiai pjaustosi. Na ką, ragaujam? Štai pažiūrėkit. Minkštutis. Skonis tiesiog puikus. Nesausas. Labai skaniai
Jaučiasi riešutai, štai šį čia. Prie kavos, prie arbatos. Tiesiog pasaka. Taip kad skanaus. Nepatingėkit, tai tikrai nuostabu.